Seimui teikiamos įstatymų pataisos, draudžiančias bendrojo naudojimo vietose laikyti neregistruotas, galiojančios techninės apžiūros neturinčias transporto priemonės. Pakoregavus galiojančią tvarką, tokio automobilio savininkas laikantis nevažiuojantį automobilį bendrojo naudojimo vietose iš pradžių gautų įspėjimą, o nusižengęs pakartotinai, piniginę baudą su galimybe transporto priemonę konfiskuoti. O padaręs tą patį nusižengimą trečią kartą, gaus piniginę baudą ir privalomą transporto priemonės konfiskavimą. Jei Seimas pavasario sesijoje pritartų įstatymo pataisoms, jos įsigaliotų nuo kitų metų. Įstatymas numato tik draudimą laikyti neeksploatuojamus automobilius, bet aiškiai neįvardinta, kokie tie automobiliai yra neeksploatuojami. Todėl su gyventojais dažnai ir kyla tie ginčiai, nesusipratimai, jie mano, kad nenaudoja metus ar du, tai gali laikyti, nes galbūt dar po 5 metų naudos. Tai kažkas galbūt 5 metus tą vietą naudotų automobilio statymui, kurį naudoja kiekvieną dieną. Viešosios tvarkos pareigūnai sako, kad tokių transporto priemonių kartais būna net iki 20% viename kieme. Ir skundų dėl tokių nenaudojimo automobilių labai daug. Vilniaus savivaldybė skaičiuoja apie 2000 per metus ir šitas skaičius sparčiai auga. Tai rodo, kad nėra tvarkos ir sistema neveikia. Todėl teikiu kelis įstatymo projektus, kurie galbūt padėtų išspręsti šitą problemą ir atlaisvintų bendro naudojimo teritorijas. Tegul atiduoda į tą metalą laužą ar ką ten, viskas. Policija turi įspėti, kad patrauktų ar tenais, ar priduotų jau į tą laužina. Jeigu jūs savininkai tie jau nebepasirūpinate, aš pilnai sutinku, kad jas išvežtų.